Klaipėdos LKL čempionato kovų gerbėjai, mes esame Utenos daugiafunkciniame sporto centre. Kori Fišeris gauna bloką nuo Džemaro Dikso. Nepasakyčiau, kad blogiau už Kadžį, netgi tikrai geriau. O Artūras Gudaitis baudžia. Kurį dar ir toliau turi. Taip, dabar jis yra paskolintas, bet esmė, kad praėjusį sezoną, štai dabar Gudaitis tiesiog kaip vaiką valgo. O video gantiką pakeitė. Ir atveria visiškus kelius Artūrui Gudaičiui. Lietuvos rinkto pranašumas kova dėl kamuolių niekiek nestebina. O Ovidijus Galdikas įmetamas kamuolys dabar jam. Tomas Pačėsas nesužaidžia, Rašanas Brodusas nesiseka ir Kori Fišeriui. Čia Galdikas. Tos aikštelė bando atmesti kamuolį Deividui Loganui. Galimybė užpulti Lietuvos ryto krepšį. Darinėja Diksas. Jeigu žinoma, jį pavyks. Gudaitis dabar matosi iš akių, kad tiesiog labai rimtas pavojaus signalas komandai. Deividas Loganas niekina Gyčio Sirutavičiaus čiurnas. Bando kompensuoti savo labai nesėkmingą pasirodymą. Puikiai iškištas kamuolys Drew Gordonui. Čia Deividas Loganas vogia kamuolį. Aaron Besto tokia vaikiška klaida lygioje vietoje. Žinomas ir sutinti, kad Sirutavičius pademonstruos tą gali. Maras Diksas. 20 grįno laiko žinimo minučių. Juventus atsigėpė tik vienu tašku. Čia dar vienas atsikovotas kamuolys ir Rolandas Jakštas. Lietuvos ryto ataka įstrigo. Diksas vaikosi Braudusą. Jau tik porą sekundžių. Džemaro Dikso fantastiška gynyba. Pabaigos Diksas pats imsis iniciatyvos, meta iš toli ir pataiko Džemaras Diksas. Juventus iškovoja pergalę. Namuose prieš Lietuvos rytą trečiąją pergalę šį sezoną ir nebejotinai pačią skambiausią Lietuvos krepšinio lygą.